Sveiki. Turbūt tikėjotės rugsėjo pirmosios video, ne šiais metais. Sveikinu visus mokinius su rugsėjo pirmąją. Pigų žaidimai ir elektronika gadua.com. Zita taksi, asėsi? Tai žinoma, iki taksi būstinės. O taksistas? Direktorius taksi. Ai, napis, direktorių, labas vakaras. O sveiki, o Zita, kaip tu čia dirbi, joptvai, mat, be rūbų? Direktoriau, nepykit, biškį savivaliaut pradėjau, nepatogus tie rūbai darbiniai gal... Jau, gavau nusiskundimų, Zita. Direktoriau, tikrai... Dabar, greit, Zita, važiuoji iki bazės, apsirengi ir važiuoji dirbti. Be, kad labai te drabužiai spaudžia visą, apteškęs, joptvai, mat, aš negaliu net kojų praskės, normaliai, man špenšpėliui net nėra vietos. Nu, supratau, Zita, Nu gerai, kadangi moteris suprasiu, leisiu taip, bet žiūrėk, Zitulė, man kad tvarkingai rengtumėsi, o ne, bl*t, kaip kokia, žinai, paskutinė ten. O direktoriau, pasižiūrėkit, kaip priklauso, sijonas, maikutė, papačiai, nieko, nu, lemenukas, nu, galima atsekti, jeigu direktorius nori. Oi, nu, Zitulė, malonu, nu, kad direktoriai taip leista, oi, nu, turėsiu, kaip sakant, mintysiu, Zitulė. Tik ten po triusikus nelandžiuk, dar rasi tokį kaip pas save. Agir, direktorius, susimokam, birka, nebirka, mokėt reikia, pusę štukytas. Nu, tikiuosi, nepamatysiu tokios sąskaitos bankė, tu jakavai, Zitulė. Pusė štukytas, direktoriau. Nu gerai, Zitulė, kaip tau, žinai. Nu, važiuok. Ačiū, ačiū, direktoriau. Vau, Zita, ramiai, Zita. O, zdravo. Zita, vėl net pažįsti savo šef. Direktoriau, joptvai. Direktoriau, ką veikiam? Pardavėjas kažkoks išpratėjęs, A tu gydai gal? Nu tai taip, paramediks, nematai ant pukaras. A girdi, man ant špenšpelį karpą užaugo, galėtum nušaldyt? Kas tas špenšpelis yra, man paaiškink? Direktoriu, paaiškinti jam. Jezus Marija, ką tu darai? Girdi, medikas, atsargiai, žinok, atsargiai, tu atsitrauk gal geriau. Nu tai kokui, daug tai pakokui. Ant birkas užauga jai. Eik, tu matai su birka? Jo. Taigi ir tepaliuks mašinį. Jezus Marija, tai koks tu mediks? Tai koks tu mediks, eini ir va, račiau dar esi mašinus. Aina, vado tą tepaliuką, jį nusiteps, kai jį spraustis. Bėg. Dar atsitupė, žiūrėk. Nu, vyrai, ačiū už pagalbą. Dėkui, pasakyk direktoriai, gal paaukštins mani. Duok direktoriaus numerį, paskambinsiu, rekomenduosiu. Pimpalų tepėja paaukštins. Ar esate pasiruošę pasaulio krepšinio čempionatui? Jei dar ne, imkit savo išmaniosius ir reikit parsisiųsti žaidimą Mes už Lietuvą. Ten galite surasti Realtų Republiką. Pabandyk, nemokamai. Aprašyme. Zita! Zitulė! Zita! Žiūrėkit, tokie patys plaukai. Visiškai nesiskiria viens prie vieno. Nu ką, sveiki vyrai, pareigūnai. Eikit, su sijonu. Jūs yra... Zita bus. Agirdė, aš tau turiu pasiūlymą. Nu? Norėtum operatorius gal pabūt? Operatorius? Nu, mes čia tokį klipuką planuojam filmuoti taksi, vat. Mhm. Porno klipuką? Na, čia, žinai, subjektyvų. Taip, aš žiūrėjau šitą zoną, žinai, ten fake taksi, jo, zaibizm. Alo. Zita taksi. Nu, reikia pavežt. Nuo kur? Nuo sunkvežimio. Gerai, atvažiuojam. Nu, labą dieną. Čia į priekį sėskit. Sveikas, berniuk. Kur važiuosim, berniuk? Kodėl jūs užrakinat? Sveikas, atvykis. Rėmis į Zitą. Kur važiuosim, berniuk? Tik į bankomatą. Žiūrėk, mes čia, matai, tokį klipuką filmuojam čia.
Ar tu nesupyksi, kad mes su vaizdo kameras įjungsim? Nu, supykčiau, supykčiau. Nemeluosiu. Eik, tu nepyk, viskas gerai bus. Ne, berniuk, žinok, tikrai nepyk. A kiek tu metų iš viso yra? Nu, va čia jau ne tavo reikalas, taip sakant. Aš galiu tave filmuot ar negaliu filmuot? Ne. Tai važiuojam, girdi, rėmė, pafilmuosim. Tai su mažais ten, ten dar geriau, žinai, einas, jis tiek nu, peržiūrės. Tai gal ne, prašau. Ne, žinok, viskas, atsisėdai tokį taksą. Nu, kamerą pasirašėm. Nebenori. Atrakink duris. A ko tu ten baladojas, berniuk, tai atsipalaiduok. Va, išjungiam variklį. Negaliu žiūrėti. Eik, tu nepergyvink. Paleisk. Nepergyvink, atsipalaiduok. Paleisk. Paleiskit. Ajezau, koks mažiuks. A girdi rėmi pritrauk, bet nežinau, ar užtiek zoomą pritrauk. Čia su teleskopu neprier... Daeik tu nakčios kažkokiu papuoliam špenčpiliu, jos... Davai išlip, nenori žiūrėt, fui. Jo. Lip klauk. E, lip iš mašinus. Let, jeigu šitai leis, nu super bus. O, galėsim turus daryti, girdi rėmi. Zitos turs. Lipam, lipam, jo, Zito turs, vajuda. O, kuriam, kuriam. Apsiai. Mašina pasis. Ojop, tvaima. Eik, tūsa, nu va, Zita turs. Važiuok, važiuok. Eina, ką, sveiki, tikiai, Zitos turs. Važiuojame šiuo metu prieš eismą. Ko tu tyka, krizė. Tryda nuo devynių. Trida du devynių. Zita turs. Labą dieną. Eikit, užgesom vyrai. Kvieskit mechanikus, alio. Žiūrėjau, kas tam girdi? Nuo pisėlė. Jis miręs, vyrai. O, mechanikas, paplojam. Zita, pakelk rankas, Zita. Mechanikas. Oi, alio. Graži... Eik, tu pys! Kaip ten sakoma, iš nugaras pamylės, bet reikia priprasti. Nevažiuojam, sulysim, gip. Nu, visą sulypo, tai ten palikom kažką. E, prisėdam, Zita turs nemokamai. Vyrai, Zita turs nemokamai, sėdam. Opa! Dabar visų prašau atsisėgti saugos diržus. O, jėga, ja, tu, dievas, rankas. Visi gyvi. Ir vėlai rozai. Ble, pataikys. Oi, atvažiavom, vyrai. Nebevažiuoju. Kas čia dabar? Aik tu, pizda. Kviečia medikus, sako. Koks vardas jo? Mano tai Pablo. Pablo? Oh my god, tie vaikai tai yra kažkas tokio. O pavardė? Mafioznik. Pablo Mafioznik. Bet saibys. O kur tas pabėgo? Išlipk ir tu. Netlaikė įtampa. Išlipk. Nu tai gerai, sėkmės. Katalogą pažiūrėt norėčiau. Tai vat grįžtam prie šito su akubatūra variklio, kokia būtent domina mane. 2 litro ir 12 cilindro, ne? Būtų kaip nestandartinis toks modeliukas. 5 litrų. Mes atėjom su Bobu, va pažiūrėk, ateik čia vedėjo, pažiūrėk, matai šitą ryžą, va čia Boba yra. Tu kokios akavytės, jei tenai brendžių kabiškį negali pilti. Galim, visok einam, visokam. Trauk kamerą, rėmi. Tu būtum ponas Renaldas Lapinskas, ane? Jo, taip. Malonu, rėmis laužikas. Girdė, Renaldai, gal galėtum dar mašinyčių parodyti? Renaldai, dar prasuk vieną ratuką, Renaldai. Vedėjau, kur yra mano nuolada šitam mersui? Na, galėtum. 2 procentukus numesti. 2 procentukus, Remi, tu girdi, ką išneka. 30 procentų nuo sumos įperkam šiandien dabar, va, Mersa, viskas raktelis neša, man. 3 procentų raktelis. Tikrai šito negaliu. Girdi, aš kalėjime sėdėsiu. O tu nu, nors žinot, už ką aš kalėjime sėdėjau? Nu, šitų reikalai nedomina man. Tai va, tu ir nenorėk sužinot. Jeigu aš nau sakau, kad 3 procentų nuolaidą, reiškia, kad tu buvo 3 procentų. O tai šitam išbrėmė, va, galėtum 3 procentų. 5 mėrus ir imu dabar formint popierius. Rinaldai.
Aš atvažiuoju iš tolimo. Renaldas. Atiduodu savikainą 4%. Ne, aš nepasiduosiu 5%. Renaldai, žiūrėk, ateik čia, pažiūrėk, matai, žiūrėk, nubrozdinta, va čia va, nutrinta, ratlankis, nukerintas, langai, neniaukti, kaip aš su Boba važinėsiu su neniauktais langais, pažiūrėk, kokia Boba baisi. Einam, Remi, Renaldas pravež. Variklis jau girdžiu kažko, žinok, jau kalatuoja variklis. Ei, tu paklausyk, Remi, tu paklausyk. Sen, 5% aš, mano boba ir mano vaikas laimingi važiuos tarp šito Merso. Gerai, susidarėm. Va, per dvigubą ištisinę. Renaldas spaudžiu. Duok man pavairuoti, duok tėvui pravež. Nu, davai, Remi, sės. Nu, pažiūrim, kaip šitas valdomumas. Nereikėjo, a girdi... 3 taparikus padarai, gal nereikėjo. Gerai, kad mūsų mašinas apdraustas. Ai, apdraustas? Tai važiuojam, Remi. Atsiminė prie oro uosto, ten kur pakilt galim. Ne. Supranti, kas yra problemų su automatu, nes jisai negali spausti gerai. Nu jisai, žinai, turi toks būt, nu, išlėto, nerangiai. Jo. Nu tai va, už tokį dalyką, žinok, tai čia reikėtų 6% prie tokio. Įsibėgėk, parodyk Renaldui, kad čia 6% reikia. Vairuotas, dabar išlipam. Tai ką mes darom dabar? Visi trys skrisit lauk arba išlip vairuotojas. Gerai supratau. Sustok, Remi, aš šaipka. Hey, that's it.